Kėdainių krašte yra daug darbščių, veiklių žmonių, kurie aktyviai dalyvauja visuomeninėje veikloje. Beržų bendruomenės pirmininko Jono Bytauto dėka bendruomenė turi savo nuosavas patalpas, įrengta vaikų žaidimų aikštelė. Nu, kaime, kai daug yra vaikų jaunimą, reikia jaunimui padėti, kad jaunimas įsijungtų į tą kaimo gyvenimą, kad nešeitų klyst keliais, kad nu, išmoktų bendrauti, kad nu, protingai įsikabintų į gyvenimą. Kaime yra netoli 300 kaimo gyventojų, o į bendruomenės gyvenimą šiuo metu yra 77. Tai turim ir krepšinį aikštelę, tinklinio ir futbolo stadionas galima pažaisti. Tai ir su danga normalia, ne ant smėliuko žaidžiat? Tinklinį taip ant smėlio, bet krepšinį tai danga normali. Pagirių bendruomenės centro pirmininkė Daiva Noreikienė pamatysi kiekviename Pagirių miestelio renginyje. Dainuojančią, šokančią, skaitančią eiles, giedančią bažnyčioje. Aš turbūt pradėsiu girtis nuo savo mūsų bendruomenės šūkio. Tai žodžiai tokie. Darbuokis, triusk, gyvai sukrusk, spėkų nesigailėk. O dabar labiau, daugiau, jausk ir mylėk. Ką tau kas skirs, ar peiks, ar girs, tu nieko nežiūrėk. Į žmonės eik, jiems laimės teik, jausk ir mylėk. Pernai metais vieno žmogaus buvusio ūkio direktoriaus iniciatyva. Mūsų valdybos narys. Mūsų valdybos narys. Juozo Lingės iniciatyva buvo sukviesti ūkininkai, kurie ūkininkauja Pagirių žemėse ir jie finansiškai paremė ir buvo tiltelis atstatytas. Tai mes tuo labai džiaugiamės ir dabar visi fotografuojasi prie to tiltelio, labai džiaugiasi. Aišku, ten dar darbų, ten parke yra begalė laukia. Didelės pagarbos verta Paluonio bendruomenės centro pirmininkė Bronislava Falantinienė. Entuziastė, veikli, o pirmiausia – sugebanti suprasti žmogų. Mūsų bendruomenė nėra taip, kad būtų turtingų bendruomenė. Daugiausiai yra probleminių tokių šeimų, daugiausiai yra tokių, suprantat, kaip stojo nepriklausomybė, ne visi sugebėjo susikurti savo verslo, ne kiekvienas galėjo susikurti savo darbo vietą, ne kiekvienas galėjo pastovėti už save, kiti palūžo, kiti savo tą 3 hektarų žemės plotelį pardavė. Nu visai buvo, tiesiog pasiliko tie žmonės, kur tu juos žiūri ir tiesiog nu negali padėti jam. Labai daug mum irgi iniciatyvos davė Žemės ūkio akademijos universiteto rektorius Antanas Maziliauskas. Jis mus jogą pirmas pradėjo mokinti, kaip daryti, ir paskui mes rašėm projektėlius ir tą jogą dar. Kaimo žmogui dabar visko reikia. Ir sporto reikia, ir sveikos gyvensenos reikia, ir išvažiuoti reikia, ir pamatyti reikia. Iš tikrųjų, žmogui pasakyti, jis nelabai žinos, bet jam parodyti, jis pamatys. Čia tokius vat, prieš porą metų su ponia Bronė dalinam senelėms prieš pat Kalėdas. Čia. O iš kur jūs juos imate? Čia mezga mano sesuo. Rima. Ir Rima mezga, o aš juos tik tiesiog padekoruoju. Ir viskas. Ir čia įvairiausių, čia yra ir vyriškų, ir moteriškų, bet tik tai kokias tokias spalvas turim, bet jų yra labai daug. Visą laiką yra didžiausias malonumas dirbti visiškai be atlyginimo. Nerūpi, kada tau išmokės, kiek tau išmokės, sumažins, padidins. Žinokit, pradedi dirbti, sustoti negali. Juodkaimių bendruomenės centro pirmininkė Virginija Cukanovienė skatina bendruomenės narius imtis verslo iniciatyvų. Yra aktyvas bendruomenės, kaip ir visur turbūt, apie 10-15 žmonių, kurie yra aktyvus, kurie nori ir dalyvauja bet kokioje bendruomeninėje veikloje. Pradėjau namuose, paskui va, kai susikūrė tas sklypelis bendras, ten sklypelėje irgi auginame, o ko trūksta. Ant dviratukų į pamiškę rabatėlį prisirenki, ekologiškos viskas, švaris. Tai va, ir dasiduriam iš miško, prasinešam, pažyvinam iš bendro. Planuojame,
kaip sakant, žingsnelis po žingsnelio link teminio kaimo, nes iš tikrųjų pas mus labai graži vieta yra, parkelis, nors vidury gyvenvietės, bet nu, graži vieta. Ir planuojam kažką, tai irgi gal edukacinės kokias programėlės, vis tiek kažką tai tokio apie tuos prieskonius, apie tą mūsų, juk iš tikrųjų tai yra tautinis paveldas šitas, nors dabar galbūt ir daugelyje šalių tą atgamina, bet lietuvių kultūrą, kaip sakant, puoselėjame. Šaunė aktyvi Ažitėnų bendruomenės pirmininkė Daiva Streigienė puoselėja liaudės tradicijas ir sugeba į šias veiklas įtraukti visą kaimą. Nutarėm įsirengti tokį, kaip, kad nebūtų, kaip sakant, tušti bendruomenės nariai, kad bendruomenė savo lėšų turėtų. Tai va, siuviklėlę įsirengiam, turim 5 siuvimo mašinas, berloką ten, siuvinėjimo mašinas, kurią suvinėjom va čia visokios tokios dalykėlės. Nu, ir mezgimo mašina. Truputėlė sunkiau sekasi, nes, nu, bet tikiuosi išmoksim. Atbėgai vaikučių ir šiaip dabar bandau aš čia šeštadieniais tokį rankdarbio būrelį padaryti, kas nori, kad atėtų. Aišku, kaime yra sunkiau visą tai sušaukti. Bet kas nori, ateina. Bet jau spėjom, kadangi bendradarbiaujam su Krakio Mikalojaus Katkaus gimnazija, tai vat buvo kaziukų mūgė tenai, nu, pardavėm savo gaminius, ką buvom pasisiūlę. Tiskūnų bendruomenės pirmininkė Vida Vancevičienė siekia, kad kaimas būtų ne tik patrauklus, bet ir jame gyvenanti žmonės būtų geresni. Rankų darbo meistrė esu nuo prigimties. Labai mėgstu gėles. Iš tiesų, dėl to ir norėjau atvažiuoti į kaimą gyventi. Nes kadangi norėjau turėti savo darželį, auginti gėlytes, tai pradžia buvo šiltnamiai, petunijos, kur bandžiau pardavinėti, po to savo pasisodinti. Ir taip po truputį prasiplėtėm, kaip ir jau nusibodo tie šiltnamiai. Nu, iš tikrųjų galvojau, gal reiktų pabandyti su rankdarbiais ką nors, vėlgi gėlės. Taip. Ir tokias, žinot, kaip ir bendruomenė, iš tiesų, nu, sako, kur linksta, ten yra. Kadangi mūsų kaime užsidarė mokykla, pusiau buvo 10-metė, dabar liko 4 klasės ir buvo pastatų. Tai bendruomenė vieną pastatą pasiėmėmės iš savivaldybės išsinomavom. Ir dabar mes ten atidavėm jaunimui. Aišku, aš jau prižiūriu tą jaunimą, statau į vėžės ir tai ruošiamės irgi daryti projektą. Grinai atidavėm jaunimui. Surviliškio bendruomenės pirmininko Albino Počiulpo iniciatyva žmonės susibūrė į Surviliškio liaudiškos muzikos kapelą. Jis rūpinosi, kad būtų sutvarkyti miestelio parkas, bendruomenės namai. Pradėjom tiksliau tvarkyti Nevėžio slėnį, kur formuojasi Surviliškio miestelio kultūrinį poilsio zoną, suremontavom dalį Surviliškio kultūros namų patalpų, kurias pritaikėm bendruomenės poreikiam. Dar yra planai toliau investuoti į šitą Nevėžio slėnį, įvesti ten šį pavasarį elektrą, padaryti, kad būtų visiems renginiam normalus apšvietimas, galimybė pasijungti į garsinimą, ar tai prekybininkam įrangą, taip kad, o toliau lauksim finansavimo iš naujo etapų, ieškosim naujų idėjų, kaip toliau gražint mūsų miestelį. Galima būti ir formalių bendruomenės narių, kad tik tai sąrašuose galima dalyvauti aktyviai. Tai aktyviai dalyvaujančių nėra tiek daug, galbūt ties 10-12 žmonių tas skaičius baigėsi ir kurie tikrai prisideda ir rengiant projektus ir juos vykdant ir dalyvauja visose renginiuose. Tai, sakyčiau, aktyviausių yra tiek, o šiaip pavyksta suorganizuoti tokius renginius, kur susirenka tikrai daug žmonių. Pelėdnagių bendruomenės pirmininkė Virginija Vilkelienė teminio Pelėdų kaimo, į kurį vilioja turistus iš visos Lietuvos, įkūrėja.
Pradžioje mes ir kaip visos buvom bendruomenės, bet 2012 metais sukūrėme Pelėdų kaimą, teminį Pelėdų kaimą, kur pradėjom viską tikrai nuo nulio, negavom jokio projekto, jokio finansavimo, visos moterys nešė kas ką iš namų ir taip startavom 2012 metais. Dabar jau priimam ekskursijas, čia vyksta edukacinės programos, atvykusius vaišiname morkų pyragu, gilių kava iš Lietuvos vardo tūkstantmečio žalino, ryšame įvairiausias pelėdas, mokome ryšti, taip pat ir patys atvykusieji nusiriša savo apyrankę, gali nusirišti pelėdą, taip pat iš Vilnos darome paveikslus, kur taip pat atvykusieji išmoksta tokius paveikslus daryti ir mums padovanoja. Mes iš to išsilaikome savo bendruomenės namus ir taip pat jeigu reikia kur finansinės paramos, tai jau iš šitos šakos mes išsilaikome. Aktyvių žmonių ir aktyvių bendruomenių yra kiekvienoj seniūnijai mūsų rajono, tai tiesiog tai pasitarėm ir pasiūlėm į apdovanojimus į jūsų konkursą būtent iš kiekvienos seniūnijos. Buvo ir pagrindinis tikslas parodyti visiems, kokios yra bendruomenės aktyvios ir ne tik tai projektinėje veikloje, bet ir sprendžiant įvairias socialinės kaimo problemas.